Labas rytas. Bum. Labas ir tau, dėdulė. Nu ką. Krausimės, valgysim. Užtvanka kaip dirbo, taip dirbo. Kadangi vakar daug kilų nesusikau, tai ir daug net prifilmavau, tai greit ir vlogą susikau. Gerai. Back to the home. O ir ką mes šiandien turim pusryčiam. O, vaikeli, čia bus bomba. Štiek dar jaučiu net nesuvalgysiu dabar. Gordon Ramsay, baby. Cheers. Gerai. O, patogu yra. Soliukai, viską. Viskas patogiai. Galėsim mėti daiktus. O ne šiaip kažkur tarp nendrių mėgi. Dar vienas nudistų pliažas už manęs ant tų laiptukų. Jo, čia daug tų nudistų. Prieš vieną, už vienas. Centre nėra, bet visur kitur yra. Nu ką, bičiuliai, visus su paskutiniu vasaros mėnesiu, tai palinkėsiu kokį čia palinkėjimą jums. Išnaudokit tą mėnesiuką, smagiai, linksmai. Žinau, kad orai Lietuvoje ten labai greit keičiasi, nuo karštų iki šaltų. Pas mane nėra tokių staigių pokyčių, visą laiką plius minus šilta. Tai jo, palinkėsiu, išnaudokit vasarą. Ne, kaip ten, per vieną filmą. Laukiniai šernai sakė, juk nežinom, kiek dar vasarą mums liko. Jo, bet gaila, kad jau pas jūs kaukės prasidėjo, pas aš tai to visiškai nejaučiu, nejuntu, nes kas šiandien aplinkui laksto su katerį žvejoja, tai visi be kaukio. Bet jau mačiau, kad nuo rugpjūčio pirmos, nuo šiandien, viskas Kaune ir visoje Lietuvoje kaukytės prasideda. Ir taipogi, šiandien man irgi toksai mini jubiliejus. Šiandien rugpjūčio pirmoji, tai 14 mėnesių vloginimo. Uhuhu! Daily. Ja, desiokinga, kai kiti ten irgi vlogeriai užsirašo daily vlogą, jie ten žiūri, kas dvi savaitės išeina, po to ėjo kas mėnesį, po to iš viso dingia jau metai laiko. Tokie, tipo daily, bet net nežino to daily reikšmės. Tai aš taip, nuo širdžiai. Tai teisingai, 14 mėnesių. Daily. Na, pas mane upė ir plati, ir srauni, tai tas labai džiugina. Biškį galiu ir pačilinti. Ir pasižiūrėjau mepsus, šiek greit judu. Panašu, kad turbūt rytoj pasieksiu Bratislavą. Šiandien vakare arba rytoj kirsiu jau Slovakijos sieną. Tai kaip ir viskas čiki, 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 pato Vengrija,
paskui jau prasidės įdomumai. Pas mane čia apie 35 laipsnį, nu čia turbūt visą laiką 35 laipsnį, tarp 30. Ne, labai aš jau jaučiu skirtumą, ar 29 ar 35. Kai giedra yra, tai visą laiką tą saulę pleškina, tai pleškina. Bet kaip ir sakė vietinė Austra, jau galima daugiau rasti tokių laukinių paplūdimių, kas yra patogu ir smagu sustoti. Aišku, viena pusė vis tiek kurvaga būna statu, akmenys, bet kita va jau ir krūmų ir tokių akmeninių paplūdimių. Nu, gali tokio rasti laukinio gyvenimo. Ir žmonės jau dingo. Dingo nudistai, dingo visi iš dalies. Belikau tik aš vienas su viena kita praplaukiančia baržą. Nu va, pašnekėjau apie žmonės, kad jų čia nėra. O tik apriplaukiau kruizinę baržą. Tai kažkokia greita jėgi. Katiriuką. Varė nuo kranto. Gal mini keltas. Nu, man jau suka. Reik čiup irklą į rankas. Toks tas Dunojus. Kavinės ant vandens. Ir krūmai krantė. Uhu! 900 km mano sąskaitoje. Oh yeah. Po truputį į priekį. Iki Juodosios jūros 1900 km. Nei daug, nei mažai. Nei daug, nei mažai. Viskas gerai, po truputį į priekį. Mane tenkina mano judėjimo greitis. Nes jaučiu, kad per lėtai judėčiau. Ir ne per greitai. Viskas čiki. To, kad tai dar nemačiau. Eik tu sau. Wow. Torpeda. Man šiandien kaip tik vienas vyrukas rašė apie šitus turistinius laivus. Ir jie lekia apie 60 km per valandą greičiu. Kaip mašina. Tai tu turėjau būt pasitraukęs, nes kitaip tave nuneš. Ir įdomu, kuris varo link vienos, ar ties užtvanką apsisuks. Jau čia vieną varo. Tai praplauks šliuzą. Jeigu ne, tada jis kažkur tenais apsisuks. Ir tada čia pravarys. Reikės saugotis. O čia irgi bangos. Kažkokios. Right after Bratislava, where the Danube is actually the whole time till it comes to Hungary. Yeah. It's the Danube is a border river. Yeah, I know that. Maybe 10 kilometers away after Bratislava, there are some really nice blind arms. But it's a little bit tricky because you can get lost. They change every year. And you might be off wandering to some blind arm that doesn't lead to the main arm. And that would take you sometimes a day or two to go back. Whoa! Well, I heard the stories about the delta of Danube. That delta is, wow, that's beautiful. Sorry. That there are a lot of floating islands, which makes you also tricky to recognize in which spot you are on the river. Whoa! Oh, okay. Sorry. Nah, this is okay. Delta, yeah. Delta is beautiful. Yeah, but
In Delta I will be after 3 months, so it will be autumn, not so warm as right now. I checked that it should be between 5 and 10 degrees Celsius. Cool. Yeah. Nu ir štai, šitas vyrukas sakė, kad čia yra paskutinis tiltas Austrijoje ir po truputį artėjom link sienos Slovakijos. Tai vyrukas sakė, yra iš Bratislavos, bet jisai ten pardavė 35 kvadratų butą, kadangi ten yra brangu tikrai sostiniai, tai jis už tą buto kainą Austrijoje nusipirko namą. Bet čia tas buvo, sakė, prieš 20 ar 30 metų. Prieš 20 metų. Ir jo profesija muzikantas, groja saksofonu. Tai pabendravom, su žmona plaukė į kertimiausią miestą ir sakė, austos. Aš dar parikluosiu. Gera srovė, smagiai neša. Vėjas irgi malonus. Žodžiu, viskas gerai. Įplaukėm į kanalą Dunojaus. Čia tokia atšakėlė nuo pagrindinės vagos. Tai labai smagu vėl prisiminti ir grįžti į tos laikus, kai Dunojaus buvo tokio pločio. Aplinkui tik tais medžiai. Ir dar čia biškį paplauksim ir vėl įtekėsim į pagrindinę vagą Dunojaus. O, kai gerai, pavėsis. Nes dabar plačioje vagoje ir kvojant, tai beveik neįmanoma pagauti pavėsio. Nes upė plati ir jau medžiai taip ant krantų nebeužkrenta, kad pasislėptum nuo kažtos saulės. Iš kitos pusės dabar gerai galiu mėgautis pavėsiu, nes nieko nekraunu nuo saulės panelių. Jeigu kažką kraučiu nuo saulės panelių, tada jau tokių vietų geriau man vengti. Geriau ir kvoti saulėje. Bet kadangi dar esu viską užsikrovęs nuo vienos, tai dar nereikia taip taupyti elektros. Valgau geriau nei namie. Kepsniai. Ant stalo pas mane. Nuo vienos. Šoks įdomus pagūkas.
Tai va, pavalgiam ir už šito kalno prasideda. Nu, ten matėsi truputį Bratislavos, tai čia toks bus vingis į dešinę ir nuo to vingio prasideda Slovakija vienoje pusėje, o Austrija kitoje pusėje. Kurį laiką taip ir bus ir paskui beliks tik tais Slovakija. Tai labai greitai aš šiandien papumpavau. Labai gera srovė, tai. Bet šiandien kažkaip nesinori lysti tą Bratislavą. Tai turbūt prieš ją bandysiu nakvoti. O ar ją pačiai eisiu, tai klausimas vėlgi, kaip man baidarę palikti. Nežinau. Bus matyt. Gal kokiam ją klube paliksiu, jeigu bus. Na ir štai, šitas molas, šita ir kalva, jo šinais pilis yra, jos griuvėsiai. Čia jau yra Slovakija. Mano pusė dar yra Austrija. Tai dar taip tęsis principė iki Bratislavos, nežinau kiek kilometrų, bet nėra daug. Tai manau, šiandien į Slovakiją aš dar nelendu, tiesiog simboliškai paskutinę naktį praleisiu Austrijoje ir rytoj viskas. Greitai, tikrai čia viskas prasiplaukė. Kai Austrija mažytė, tai va, taip ir jos nėra. Ne Vokietija. Nu štai, ant kranto Dunojaus radau tokį plotelį, iškišulėlį, sukūriau laužą, radau malkų. Viskas, čiki-piki, polisis prasideda.